Gediminai, neįprasta vairui kova dėl bronzos, bet komanda išėjo užsivedus. Kaip vyko pasiruošimas savaitę ir kokį nusiteikimą jo komanda į aikštę? Reikėjo mums laimėjimo. Mums reikėjo laimėjimo psichologiškai. Būtinas jisai buvo. Priešingų scenarijų būtų dobė. Jinai šiokia tokia dabar yra. Turim daug traumų, daug žaidėjų palūžusių. Nebenoriu ieškoti kažkokių tai pasiteisinių. Yra kaip yra tokia situacija. Analizuojam, analizuosim, padarysim išvadas ir esam čia, atsistojom ir būsim. Tai sakau, nu ką, reikėjo mums to. Nusiteikėm, padarėm, turėjom gerą pradžią, pradėjom gerą natą, tai džiaugiamės tuo, ką turim. Nauda visą vairo rungtynėse ir pirmame antram kelinį iš esmės atėjo per sunkių žmonių gerą įkirtimą, kamuolio kontrolę. Toks ir buvo planas taip siaurai žaisti? Tikrai taip. Žinokit, matau nemažą būrį žmonių, kurie tą dalyką supranta. Tai Šiauliai šiai dienai standarte nėra pati stipriausia ekipa, bet kitoj pusėje gynėjų linijoje jie turi super, turbūt greičiausiai žaidėjus Lietuvos regbį, tai logiška, ką mes galim žmonės aplink 40 pakonkuruoti su jaunais greitais žaidėjais, tai čia, sakau, čia loginiai dalykai. Pauliau, užtikrinta pergalė, rungtynių įkarštį, ar nustebino kažko priešininkas, ar iš esmės viskas vyko taip pagal jūsų planą? Manau, kad palei mūsų planą viskas vyko. Kažką plačiau apie žaidimo planą? Nieką nenorėjom paleisti to medalę, kad ir koks jis bebūtų. Pralošėm Kaunui, vienos varžybos, viskas lėmės šiandien varžybų. Visą laiką yra maloniau baigti sezoną pergalę. Pačiam neblogas mačas. Kokios... Aš atsiprašau, nepasiruošęs, kodėl praeitas rungtynėse nežaidė? Prisidarau. Ne, raudona kortelė buvo. Atsiprašau, skaudį temą, nežinojau. Pirmam kelinį užtikrinta pradžia, antram kelinį toks šiek tiek chaosėlis ir pabaigoje priešininkam tiesiog leidot jau įsižaisti paskutinės 10 minučių, nes jautėt, kad turi didelę persvarą ar tiesiog priešininkas davė kitą tempą? Ne, aš manau, kad mes gale neleidom jiems įsižaisti, mes leidom įsižaisti kažkur antro kelinio vidury, kur kalbėjot apie tą dobelę, bet užnešėm taškus, užnešėm zanosą ir po to damušom, kaip sakyt, visą galą. Kas kaltas nesusirinkęs to kamulio po baudos mūjo, kur buvo Šiaulių žeminimas? Tiksliai vardais pavardėm. Komanda. Jonai, kova dėl bronzos. Šiaip Šiaulių klubui gana įprastas iššūkis. Pačiam pirmą kartą Baltijos Top lygoj, bet kaip vertini pačias rungtynės ir kurie buvo esminiai momentai, kai paleidot rungtynės iš savo rankų? Iš tikrųjų, startas nebuvo pats geriausias. Kažkaip galbūt... Perdėjo gal kiti žaidėjai buvo, kažkaip nežinau, toks įdomesnis buvo startas, neįprastas Šiauliam, nes dažniausiai kaip tik mes pirmas 20 minučių dominuojam daugumą komandų, prieš kurią žaidėm, o dabar atvirkščiai buvo. Mes kažkaip laukiam kažko, dar rezultatas buvo jau koksai 13-0, mes tik tada dar davai gal pradedam žaisti. Tai toksai lietas startas ir žaidžiant dėl trečios vietas, ypač prieš vairo ekipą, kuri... Daugkartiniai čempionai negali tokio lieto starto padaryti, tai gal noras, gal perdegimas pritrūko, tai sveikina, aišku, vairo komanda, geresnė komanda šiandien nugalėjo. Kaip vertini bendrai komandą sezoną? Buvo ir pakilimų, buvo nuosmukių, galbūt tai tuo tie nuosmukiai kartais, standartai kartais pavesdavo, tai užsidarimas kamuolio, testinumo nebūdavo atakose, kaip matėt kartais, kai būdavo, kad ir paskutinė ataka, kai yra tas testinumas, tikrai malonu žaist ir iš tikrųjų net nepavargsti tada. Visi žaidžiam, visi norim ir čia tas mūsų pakilimas stipriuoji pusė yra. Kai mes susidom, mes tikrai gražiai žaidžiam, bet tie nuosmukiai mums kainuoja daug, daug varžybų, kad ir praeitą savaitę prieš Baltrexo ekipą jau atrodo, mes pradžią padarom ir paskui tokia dobė ir mes taip tada ir gaunam taškus, tai šiaip vertinu neblogai, ketvirtą vietą, praeitais metais penktą užėmėm, tai laiptelis po laiptelio, geri dalykai ateina su kantrybė, tai kitais metais gal dar geriau sėksis. Vazi, you looking hot? I feel tired. I feel very, very tired, I'm not gonna lie. Okay, tough game, tough opponent. You got outschooled? Tough game, a very, very good opponent. I'm not gonna say we got really outschooled.
we just didn't play in the right places. We tried to run out of our own half instead of putting them in the corners and playing rugby where we're supposed to play, in their own half. And they, I feel like they did very well in putting us back into our own half and forcing us to play out of our half and losing the ball. What clicked at the very end of second half? You started playing. It was too late, but you started playing. What clicked? Well, we had a bit of a talk over there. We told the guys, this is the last game of 2020. So how do we want to remember the last game? Do you want to remember it for giving up? Or do you want to remember it for we tried our best? We tried to come back. So that's what fired everyone. So people started taking the ball up. People started tackling and stop talking to the ref and focus on what we could control and not what we couldn't control. What was your general experience of rugby in Lithuania during the past few weeks? It's been amazing, I'm not going to lie. It's been an experience, obviously, but I learned a lot and it's been quite good. I really enjoyed playing here.